Labas, dariau video, kaip pasiruošti maratonui ir taip gavosi, kad gavosi ilgi keturi interviu, į kurių nesutalpinau vieną video, todėl dedu pilną interviu čia. Paskambinsim Ruslanui Seitkalijevui, jis yra kariškis, ultramaratonininkas, ultramaratonas tai yra 100 km. Tai paklausim jo patirties apie bėgimą, koks jo susidūrimas su maratonu, su bėgimu, kaip jam ruoštis, kad neprisidaryt bėdos. Sveikas, Rumai. Sveikas gyvas, mes jau esam, čia vat kamera yra, tu manęs turbūt daug nematysi, aš atsuksiu, va tave matys, čia va matai langelį, tu esi, tai čia tu matysis. Aha, supratau. Nu tai va, tai apie maratoną. Apie šiaip apie Apie bėgimus. maratoną. Papasakok gal tu, kiek tu esi nubėgęs, kokių bėgimų, tokių didesnių, kas mums įspūdį padarys turbūt. Aš daugiau specializuojuosi, kaip žinai, pats ilgesnėse bėgimuose, tai būtų kažkas nuo 10 km, nuo pusės maratono iki 100 km, bet ypatingai specializuojuosi maratone ir 100 km bėgime. 100 km bėgimas nubėgęs 15 kartų kažkur. Na, ir maratoną tai dar daugiau, tai galbūt 17 kartų kažkur, ar 18 netgi. Tai tau Vilnius Kaunas lakstyt vien juokai turbūt. Nu, žinai, ta prasme, vis tiek mes ruošiamės tam 100 km vis tiek ilgą laiką. Nėra taip, kad žinai, sugalvoji ir nubėgi. Tai visgi manau, kad nuo to Kauno iki Vilniaus visgi reikėtų, žinai, pasiruošti ir ta prasme, ir jo, pasiruošti tai nėra sunku, bet sakau, reikia ruoštis kaip ir kiekvienam tokiam dalykui sunkesniam. Nu, žiūrėk, maratonas, aš va 21 metais sakau, kad nubėgsiu maratoną. Tai gal tu turi kokių patarimų, kažkokių tai gal žmonės klaidų dažnai padaro, kad kurių galėčiau aš nepadaryt. Gal tu gali kažką patart, kaip ruoštis tam? Na, visų pirma, norėčiau, kad tu, ta prasme, ir kitiems patarti, kurie galvoja svajoti apie maratoną, nusistatyti konkretų tikslą, kad jis būtų konkretus, ta prasme, ar tai finišu, ar tai pasiekti tik finišą, ar kažkokiam laikui subėgti, ne? Ir visų antra, patarčiau pasirinkti realų tikslą, nes daugelis sportininkų, kurie svajoja apie maratoną, visi galvoja tokių gan nerealių tikslų, labai aukštų, ne, kur net daugelis sportininkų po daug metų sportavimo neišeina padaryti. Tai patarčiau nusistatyti realų ir konkretų tikslą iš Nu, tikrųjų. tai tikslas gan realus ir konkretus, tai pasiekti finišą. Nu, įveikti tą distanciją tiesiog. Laikas tai nesvarbus. Iš tikrųjų, tai labai geras sprendimas, kad pirma yra svarbiausia pasiekti tikslą, na, o tie visi laiko gerinimai, visi asmeninių rezultatų gerinimai ateis su laiku, tai labai, labai, labai sakau, kad labai super, kad pasirinkai tokį tikslą pirmą kartą tik finišuoti. Ką patarčiau ir kitiems maratono naujokams? Nu, ką patartum, kaip ruoštis? Patarčiau visų pirma struktūrizuotai savo pasiruošimą vykdyti. Tai reiškia struktūrizuotai, kad tai nebūtų bele kaip, ne, sugalvoju ir bėgu. Būtų labai, kaip sakoma, protinga tai daryti su to išmanančiu treneriu kažkokiu, ne, žmogum, kuris tai išmano, kad jis tau patartų. Būtų visų pirma gerai ir sveikatą prieš pasitikrinti prieš pradedant ruoštis. Ir aišku, jeigu nepamiršti sveikatą tikrintis, nes mes bėgiodami ruošdamiesi maratonui išdeginam daug mineralinių medžiagų prarandama, ne, ir mums tie visi medicininiai tyrimai labai svarbus yra, tai to nepamirščiau. Ir, na, aišku, ir vėlgi patarčiau maratonui ruoštis vėlgi su galva, ką tai reiškia, kad aš nepradėčiau iš karto bėgioti, ne, tenais per savaitę po 80 ar 100 km, paskui po savaitės ar dviejų nebepaeičiau ir išvis mesčiau net maratono pasiruošimą. Tai patarčiau pradėti su galva ir rinkti iš pradžių po kelis kilometrus
ten į savaitę po 4 kartus, sakykime, ne, ten nubėgti, sakykime, gal ir ten virš 20 km į savaitę. Jeigu tavo, pažiūrėjau, planas yra bėgti rugsėje, ne maratoną, tai dabar, jeigu pradėsi ruoštis nuo naujų metų, tai va, kad ten, sakyčiau, kad kas 4 kartus bėgtum, bėgsi ten po 2 kilometrus ir ten ir savaitės gale subėgsi šiek tiek ilgesnį, jeigu tarkim ten padarytum, bėgtum po 5 kilometrus, o ne kas antrą dieną ir, na, ir ketvirtą kokį kartą subėgtum ilgesnį kokį 7-8, ne, tai čia pradžiai būtų labai gerai ir visų pirma, reikia dabar apie laiką negalvoti, svarbiausia yra paruošti organizmą, bendrą ištvermę paruošti, ne, kad mes laikui bėgant, galėtumėm procentaliai, struktūriškai tą kilometražą didinti. Tai to greičio tikrai nereikia, tai sakau, svarbiausia dabar surinkti tą tinkamą bazę, didinti ją po biškį. Na, o greitai jau, apie greitai jau galvosime, kaip jau būsim pažengę, kaip bus jau mūsų ištvermė jau bus didesnė, tada jau galėsim, aišku, ir apie greitį galvoti. Bet kiek laiko tas vat, pasiruošimas? Nu, dabar sakai rugsėjai, tai čia normaliai ruoštis 9 mėnesius maratonui? Ar mažiau tai? Ar daug, nu, vat, kiek tas užtrunka? Ne, žiūrint, kur tu nori sustartuoti, jeigu nori ir kada nori sustartuoti. Jeigu, aišku, labai prie gero noro galima ir jau pavasarį bėgti, ne, tą maratoną, jeigu bus čia leidžiama bėgti, nors tokia situacija, kaip čia net nežinia, žinai, kaip čia bus, bet, nu, yra gero noro, o dabar pradėtum ruoštis nuo, sakykime, nuo naujų metų, ne, tai jau manau, kokį birželį jau galėtum bėgti, tai pasiruošęs. Nu, apie 4-5 mėnesius taip turėtum būti, būtent, jeigu to labiau tavo tikslas, kaip sakai, yra tik tai finišuoti, ne, tai sakau, 4-5 mėnesių tau užtektų. Nu, kokios klaidos dažniausiai būna, kai žmonės padaro, vat, ruoždamiesi, gal tu esi kokias girdėjęs, nusistovėjusios tokias, kur dažniausiai vyksta, ką blogai daro? Klaidos būna visokios, aišku, būna perdėgymas, kaip minėjau, labai nori didelių krūvių iš karto, tada prasideda traumos, būna, kad ir būna, sakykime, netinkamo inventoriaus, pasirinkimas avalinės, sakykime, ne, perka galbūt ne tai, kas jam tinka labiausiai, o ką labiausiai reklamuoja, ne, tai, kas reklamuoja, nereiškia, kad yra būtent tam žmogui skirta. Tai tokie dalykai, žinai, va, avalinės pasirinkime būna klaidos, paskui sakau, perdėgime, būna ir mytyboj, mytyba, kažkui, galbūt renkasi tai, kas irgi kažkur perskaitė kažką, kažkur kažką išgirdo ir naudoja savo, ne? O kiekvienas žmogus esame skirtingas, tai nereiškia, jeigu vienas žmogus ten mėsos visiškai subėgo labai gerai maratoną, ne? Ir aš dabar nevalgysiu, nors man reikia tos mėsos ir atvirkščiai, žinai, ir jeigu aš tos aš apie masos galiu suvalgyti ir subėgti tą maratoną gerai, žinai, tai žodžiu, nu, turime pasirinkti, kas man labiausiai tinka mytyboje, tai tokios tos problemos ir sakau, bet didžiausias klaidos ir, manau, perdėgymas yra, kad žmonės labai perdėga. Tai čia kaip pavarsta, motyvacija dingsta? Taip, ta motyvacija, ne, sakyčiau, perdėgymas yra kaip iš pradžių labai, labai užsidega, žinai, per daug. Matai, maratonas toks sportas yra, kad viskas turi vykti struktūriškai, per sistemiškai, ne? Kad negali iš karto ten, tai sakau, kaip minėjau, ten daryti po 100 km į savaitę, ten, bet viskas iki to turi praaugti, o laiptas po laiptelio turi nužengti iki to, iki tų, sakykime, didesnių treniruočių, kiti labai užsidega. Ten pamato, kad draugas kažkur subėgo greitai ir aš galvoju subėgsiu, ne, prisiperka jau įvairiausių inventoriaus prabangaus, kad galvoju, aš jį dabar rinksiu, darysiu, ne, tai va tokias, sakau, tie problemos ir, na, kaip tu minėjai, iš to pareina tas, iš to perdėgimo pareina ir tas, kad žmonės pasportavę kokias 6 savaitės pasiruošę, pareina pervargimas, o
pareina pervargimas, žmogui dinksta motivacija ir jisai galvoja, ai, daugiau nebesiruošiu. Tai va, gal tokias klaidas. O, sakai, va, avalynę pasirinkimą. Kaip avalynę pasirinkti? Gal kažkoks yra tipsas ar pagal ką? Pagal ką pasirinkėsi? Sakau, neturėtumėm žiūrėti tos, ką reklamuoja didžiausi mūsų brendai. Dabar yra daug išmanių tokių technologijų, kur nuėję ypač didžiosiuose miestuose, tokiam kaip Vilniuje, tikrai galima rasti tų specializuotų parduotuvių, nesakykime, kur dirba specialistai ir kurie pagal išmaniosios ten savo išmaniosios specialios technologijos gali tikrai parinkti tinkamą avalynę būtent. Nu, kad būtent tokia, kokia tau reikia, o ne kokia siūlo reklama, ne? Ir, nu, bet aišku, kaip sakau, ir tai jis galbūt nereikėtų visus 100% pasitikėti ir visais ir pardavėjais. Reikia iš tikrųjų atsirinkti tos pardavėjus, kurie tau tikrai pareiks, nes galbūt yra tokių, kur sakau, gal kur nori, kur daugiau galvoja apie partus, apyvartą didesnį, o ne tiesiog neišmėlė savo darbų, ne? Nes, nu, tai va, sakyčiau, irgi tinkamai atsirinkti tos specialistus, kurie parinks, o yra technologijos, pagal kurias ir parenka. Labai puikiai parenka šiais laikais avalinę. O, sakykime, o kas liečia bendrai avalinę, va dabar tau irgi patarimas, kaip ruošiant šiam maratonui, kad besiruošiantis maratonai žmogus neturėtų turėti tik vieną avalinę, nusipirkau, o ne kažkur, ir viską darysiu su juom. Su tais batais, su tavaline, net jis ir rinksiu kilometrus, bėgsiu, prasme, ilgus bėgimus, darysiu greitas treniruotas atlikas, tenais kiekvienas, kaip sakoma, kiekviena avalinė bėgime irgi turi savo tikslą, tai negali būti, kad, tarkim, nusipirkau vieną avalinę ir viskas, ir naudosiu visom treniruoti mane. Ten ilgesniam bėgimam turi būti saugesnis, storesnis padas, intervalams dar jau daugiau varžybiniai, tai tinka jau super lengvi bateliai turi būti, bėgant trailu turi būti trailo bateliai, nu, na, bėgimas nėra labai pigus sportas, kaip gali atrodyti iš pirmo žvilgsnio, todėl ruošiantis maratonai, be tikslo iš konkretaus ir realaus turėtų būti dar ir klausimas, ar man leis aplinkybės sąlygos, ne, ruoštis, ar ta prasme, aš turėsiu vienas pirmas dalykas, ar aš turėsiu sąlygų ruoštis tam maratonui, kad aš jį galėčiau, kaip sakant, oriai sveikai nubėgti save nežalodamas, ne. Kitas dalykas, va, ar leis mano, sakykime, kokia šeiminė padėtis, ar matome jis, nebus, kad kenties mano šeima ir paskui ten turėsim nutraukti vis dėlto tą pasiruošimą, paskui, aišku, kas liečia, kaip minėjau, finansinės galimybės, atleistau ruoštis, atleistau papildų finansai nusipirkti, atleistau tinkamą avalinę aprangą, nes tai, sakau, bėgimas, tai nėra tikrai pigus sportas, kaip galim daugeliu kam pasirodyti. Žinoma, jeigu tu rimtai žiūri tą sportą, nes papildai kainuoja avalinė, apranga kainuoja, kelionės į varžybos kainuoja, tas pats maratonas kainuoja, ne kur reikia bėgti. Taip pat, na, viskas kainuoja, todėl, sakau, tai turi realiai pažiūrėti, ar tau leis aplinkybės. O kaip nepadaryt, kad būtų dar brangesnis, kaip at nesusižalot kokių kelių, nes irgi dažnai būna, kad kažkaip tai ten sako, kad kelių susivaro, bėga ir... Kas čia yra kaltas, ar danga, kurią bėgia, ar batai netinkami, ar technika bėgimo netinkama? Aš manau, aš kaip ta prasme, kaip jau šiek tiek bėgime esantis žmogus šiek tiek metų, tai aš iš savo patirties ir šiek tiek ir iš literatūros galėčiau atsakyti, kad į tos kelius eina visi tavo išvardinti dalykai, kuriuos tu išvardai ką tik. Tai keliai pareina ir nuo netinkamas avalynės, ypatingai pareina nuo, sakykime, jau nuo super nudėvėtos avalynės, ne, nes
kartais bėgikų, bėgikai netgi bereikalingai gyrėsi, kad sako, čia aš nusipirkau vienus metus ir penkius metus jau jos naudoju, ne? Iš čia sakyčiau, va čia avalinė labai susideda, žinoma, ir žmogaus fizinis, sakykime, stovis, ar ne koks yra. Jeigu dažniausiai būna, kad keliai pareina labai sunkiems bėgikams, sunkesniems, kur nu, tiesiog keliai net laiko didelės apkrovos. Ir ko pasakoja, mes bėgikas pradeda jausti didelius kelios skausmus, ne? Taip pat ir danga dažnai. Todėl neturėtų kokie atviruošęs maratonai, todėl neturėtų tavo pasiršimas vykti vien tik asfaltų, sakykime, ne. Tuo tarpu pasiruošimas taip pat neturėtų vykti tik vis miško dangio, sakykime, ne. Tai tuos dalykus realiai pabėgimo turi kai dėlioti pagal atitinkamą treniruotės pobūdį, ne. Jeigu, sakykime, tai yra greičio treniruotė ar intervalų, tai nedarysi jos miške kažkur, darysi stabinę ar ant lento kažkur, tente. Na, jeigu tai yra atstatomai treniruotė yra patartina daryti kuo minkštesnių reljefų. Tai, sakykime, kaip ta pati minėta miško danga. Na, dar kas į kelius klausimus, kaip tu klausi, kas dar gali suponuoti gali į tą patys per didelį krūvį, ne? Keliai tiesiog net laiko didelio krūvio, ne? Ir jie patys tavo keliai pradeda sakyti, gal dubiškai sustojau daug palisėti, žinai, mes dar nesam taip pasiruošę, žinai. Tai dažnai ne tik vis bėgime, tie keliai pareina nuo krūvio, kaip esat girdėję, turbūt kaip esi pats girdėjęs ir ten krepšininkams pareina nuo didelio krūvio, tai dėl to, kad sakau, kad būna netinkamai dozuotas sportinis krūvis. Man sakau, visi pareina tie komponentai, kur tuos išvardinai, ir tos gali nuo vieno to komponento skaudėti keliai ir gali, sakau, nuo visų kartų pradėti skaudėti. Nu, aišku, daliam ir genetika, štai, žiūrėk, vienas vos tik jis pabėgioja tenais savaitę, jis skundžiasi kelių skausmais, jau ten vos paina, ne? O kitas gali 20 metų sportuoti dideliais krūviais. Aš pasakysiu, kad esu tame tarpe irgi, kad nu, ir net, per tos 20 metų gali to kelių skausmų net nepajusti. Tai sakau, čia ir genetika lemia. O kas kiek laiko tu keiti bėgimo batelius? Kas kiek kilometrų ar laikė, kaip tu? Turi tokį kažkokį apskaitą? Nu, moksliškai patartina keisti kas pusantro tūkstančio kilometrų. Aišku, ir vėlgi priklauso nuo batelio pobūdžio, ne, jeigu varžybinė yra, tai iš viso gali nubėgti tik 500 km ir jau skaitom iš bėgiko žargono užmušti batelį jau. Na, o nu, aš stengiuosi, sunku paskaičiuoti, nes aš vienų nesudėrėsiu, dažniausiai jau kitus įsigyju, tai sunku paskaičiuoti, bet jau mažiau, sakykime, dėviu kažkur apie 2000 km, jau mažiau taip dėviu, stengiuosi jau jos daugiau naudoti tokį netreniruotėms, o daugiau, kaip sakoma, nurašau. Na, sakykime, Atmušė. Taip, atmušė, jau viskas, jau jie yra, kaip sakant, užmušti. Nu tai ką, tai turbūt ačiū tau už tavo patarimus. Ir ką, ar susitiksim trasoje? Susitiksim trasoje, jeigu kažkas kils klausimų, būtinai skambink. Nu, ir tikrai padėsiu ir visiems, kam kyla klausimų, gali mane susirasti Facebook'e ir... Paliksiu tavo Facebook'o nuorodą, paliksiu po jų video. Gerai, ačiū tau. Ir dar pasinaudotumas progą, taip. Kadangi yra šventės, noriu pasveikinti visus bėgimo mėgėjus ir tave, Simonai, ir tavo šeimą, pasveikinti su praėjusiam šventom kalėdom ir artėjančiais naujaisiais metais.
Ir palinkėčiau, kadangi jau toks laikas yra, kai viskas uždaryta, ne, kai nebedirba sporto klubai, nebedirba galbūt mūsų mėgstamos sportuvės kai kurios, nebedirba kirpyklos, ne, mums svarbios, patarčiau tą laisvę atrasti bėgime, ne, nes kiekvienas galbūt esate girdėjęs, kad bėgimas tai laisvė, tai tegu ši frazė nebūna tik tais banali stonuota frazė, bet tegu ten buvo jūsų realybė. Ačiū tau labai. Iki. Iki. Iki, esu. Iki.